Ko gero niekas nesiginčys, kad ryškiausia Merkinės vizitinė kortelė, pakerianti visų miestelio svečių širdis, Merkinės piliakalnis. Būtent į šią vietą pirmiausia ir siunčiami visi turistai. Vaizdas, atsiveriantis nuo 30 metrų aukščio piliakalnio, vadinamas karališku. Merkinės piliakalnį atsiveria vienas gražiausių Lietuvos kraštovaizdžių, tai yra Merkio ir Nemuno santaka. Įspūdingų grožių garsėja ir Merkinės švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia, kurioje saugoma 14 dailės paminklų. Centrinėje miestelio aikštėje stovi ryškiaspalvė cerkvė, kurioje yra įsikūręs kraštotyros muziejus, atskleidžiantis Merkinės krašto istoriją. Tačiau mažai kas žino, kad 16 amžiuje kažkur šioje vietoje stovėjo valdovų rūmai. Taip, išgirdote teisingai. Dėl Merkinės apylinkių grožio šią vietą buvo pamėgę daugelis kunigaikščių ir karalių. Reikia nepamiršti, kad Merkinė iš tikrųjų yra dvasinė Dainavos krašto sostinė, istorinė Dainavos krašto sostinė. Čia skambėjo 4 mūrinių bažnyčių varpai, 2 vienuolynuose vienuoliai perrašinėjo šventąsias ir mokslo knygas, o rūmai šok gražiausių Lietuvos, to pačiu ir Europos moteris. Viso to neliko, kadangi Merkinėje stovi ir didžiųjų kelių sankryžoje. Ne tik 4 upių santaka, Merkinėje susilieja 4 upės – Nemunas, Merkys, Tangė ir Strauja. Tai jau savaime yra nepaprastai gražios apylinkės. Bet Merkinėje yra ir istorinių kelių sankryžoje – Vilnius, Varšuva, Kaunas, Gardinas. Visi karai, kurie dirytosi per Lietuvą, nušlovė tą istorinę Merkinę. Istorinių ir architektūrinių paminklų nėra daug, tačiau atsiveriantis kraštovaizdis Merkinės piliakalnis iš tikrųjų yra vienas gražiausių ir unikaliausių Lietuvoje. Pasigrožėję Merkinės miestelio grožybėmis galite patraukti vienu ilgiausių Lietuvos tiltų per Nemuną, už kurio pasukę į dešinę atsidursite mistiškose pagonybės laikus menančiose vietose. Jonuonių akmenys jau daug metų kelia diskusijas dėl šios vietos unikalumo. Paprastai mes skubame į tolimą šalis, ieškodami Stonhenge, Machu Picchu ar prie Egipto piramidžių, tačiau mes galvojame, kad mūsų tie senieji baltų žiniai galbūt buvo kvailesni už Egipto žinius, kurie sukūrė piramidės. Nieko panašaus. Mūsų senieji baltų žiniai tikrai buvo protingi žmonės ir spėjama, kad toje vietoje iš akmenų yra sukurtas astronominis saulės laikrodis. Astronominis saulės laikrodis nežymi paros laiko, bet žymi metų kaitos laiką. Kai jūs ten nukeliausite, pamatysite tos akmenukos įdomius, prie kurių Merkinės jaunimo etnokultūros klubas Kukumbalis labai įspūdingai švenčia rasas. Besidomintis legendomis ir mistiškomis istorijomis, Merkinės apylinkėse taip pat gali surasti įspūdingus raganos, viedzmos, tarsi kirviu perkirsta Perkūno ir didžiausia Dzūkijos nacionalinio parko Petruko akmenį.